Naudojant fitoseulius persimilis prieš voratinklinės erkės kontrolė. Voratinklinės erkės yra maži voriukai, kurie gali užveisti didelės kolonijas pasėliuose. Jos maitinasi augalų ląstelėmis ir juos sunaikina. Didelės kolonijos sunaikina lapus ir patenka ant vaisių, suformuodama į voratinklius. Tai ypač kenkia patalpų augalams. Plėšrūnas fitoseulius persimilis kilęs iš Pietų Amerikos. Dabar naudojamas kaip pagrindinė biokontrolės priemonė daugybėje augalų. Fitoseulius suėda voratinklinės erkes ir jų kiaušinėlius visose jų augimo stadijose. Erkės plėšrūnės auga šiltnamiuose ir maitinasi voratinklinėmis erkėmis. Jie pristatomi talpose, palaidi suaugę, kiaušinėliai ir barstyklė. Fitoseulius ėda voratinklinės erkės arba kitus fitoseulius, jei nėra voratinklinių erkių. Geriausia naudoti kaip galima anksčiau. Fitoseulius persimilis pristatomas keletą dienų nemaitintas, skubiai išbarstyti pasėliuose. Plėšrūnas linkęs lipti aukštyn, tai turi įtakos jo išplitimui į butelį. Tarą laikykite horizontaliai. Laikyti konteinerius nuo tiesioginių saulės spindulių. Pageidautina laikyti tamsoje 8–10 laipsnių temperatūroje. Niekada šaldiklyje. Sunaudoti per vieną dieną, nedaugiau kaip 2. Atskirti ketvirtadalį buteliuko. Tai bus jūsų pasirinkta norma. Tai duos apytikslį rezultatą, kiek sunaudosite ant pasėlių. Jums reikia atsargiai papurtyti erkių barstyklę prieš išbarstant ant pasėlių. Daugelis erkių bus ant buteliuko viršaus ar ant kraštų. Bakstelkite prieš atidarant buteliuką papurtant. Švelniai sukite buteliuką. Nebūkite grubus, purtant buteliuką, nes erkutės bus fiziškai pažeistos ir negalės vaikščioti. Atidarius pakuotę švelniai išbarstyti ant pasėlių lapų. Nepersistengti purtant, nes galima pakenkti ar net sunaikinti erkes. Granulės lengviau patenka per aviečių lapus į žemę. Rezultatams prireiks laiko, nes biokontrolės plėšrūnai turi išsivystyti prieš naikinant kenkėjus. Naudokite tinkamą pasklidimo normą. Kelių mažesnių dozių panaudojimas su buteliuko aplikatoriumi išlygina plėšrūnų pasiskirstimą. Reguliarūs pasėlių patikrinimai stebinti valdymo pažangą ir nurodyti korekcijas pakeliui. Voratinklinių erkių gali būti nevienodai pasėliuose. Židinys yra randamas ant taškuotų lapų, todėl geriausia panaudoti ant židinio. Visada naudoti plėšrūnus ant židinių. Tai padeda sunaikinti židinį. Netinkamas plėšrūnų panaudojimas gali padidinti kenkėjų kolonijas.